Pradėkim dabar akmenį. Darom. Trečią vietą. Aš namas sutaro.
tipos frutos. Что дари? Вай кона, пожалуйста, Саша. Игна Памирджа. Ха-ха. Ха-ха. Anksčiau, o, anksčiau ką padaryt gali, dešimtą mūsų. Rugsėjo, pačiu, 7-8 dieną. Reikia žino anksčiau sudvarkyti. Altus. Alytus įgalvojau. Alytus. Alytus. Aš jau buvo vėliau. Alytus. Apa, alytus. Et. Į 40 minutų, tik tai 3 dėpai gal nieks nesingai. Grūdė. Ne mano draugas gyvena prie pas. Mm-hmm.
Ты что,